Panevėžio krašto pramonininkų asociacija vienijanti per 20 narių jau ketvirtą kartą surengė apskritojo stalo diskusiją, į kurią padiskutuoti apie bendras iniciatyvas pakvietė savivaldos jaunimo bendruomenių atstovus. Renkamės į tokį eilinį pramonininkų apskritąjį stalą ir šio mūsų apskritojo stalo tema yra pasikalbėti apie bendruomenės Panevėžio krašte ir Šiaurės Lietuvoje. Ką mes kaip bendruomenių lyderiai galime kartu nuveikti, ką galime padaryti krašto vardan ir taip toliau. Ir dalyvaus ir reiškia savivaldybės atstovai, dalyvaus jaunimo organizacijų lyderiai, dalyvaus verslo asociacijų vadovai ir panašus reiškia dalyviai. Į Panevėžio krašto pramonininkų asociacijos apskritojo stalo diskusiją atvykęs Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentas Robertas Dargis teigia tikintis, kad Panevėžio pramonininkų idėja bendriems tikslams aplink save telkti bendruomenę sudomins ir kitų regionų verslo ir bendruomenės atstovus bei taps tradicija. Mes labai palaikom Panevėžio pramonininkų iniciatyvą. Man atrodo, kad ta idėja, kad pramonininkai parodytų pavyzdį ir pradėtų telkti aplink save bendruomenę, kuri tikrai turi daug iššūkių irgi, kaip ir visos bendruomenės Lietuvoje, o Panevėžys nėra jokios abejonės, yra pramonės miestas ir pramonininkai imasi lyderystės, sakykime, kviesti švietimo įstaigas, kalbėti apie profesinius pasirinkimus, kalbėti su miesto kultūrininkais apie miesto ateitį, kas stabilizuotų migraciją, kas galėtų padaryti jį patrauklesnį. Aš manau, kad čia labai puikia iniciatyva yra, kurią jie parodė ir tikimės, kad iš tikrųjų jinai išauks, tai jau ketvirtas toks susitikimas, toks apvalus stalas, išauks į tikrai tokį ir stiprų regioninį renginį, kuris bus įdomus daugeliui Lietuvos miestų pasižiūrėti kaip pavyzdį. Dėl to, kad mes dabar kalbėdami ir ypatingai su vyriausybė apie regiono ateitį, kalbam vieną esminį momentą, kad pati regiono ateitis didelė dalim priklausys nuo tų žmonių, kurie yra tame regione, nuo jų lyderystės. Ir aš manau, kad tą, ką demonstruoja šiandien pramoninkai, čia yra geras pavyzdys, ko reikėtų užkrėsti aplamai visą Lietuvą. Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentas Robertas Dargis renginio metu už ilgametį ir produktyvų darbą uždarosios akcinės bendrovės ADAX vadovų Jonui Klyvui įteikė garbės aukso ženklą. Jonas Klyvas per savo 41 metų karjerą vadovavo trijose Panevėžio įmonėse – tiksliosios mechanikos gamykloje, Lietkabelyje bei uždarojoje akcinėje bendrovėje ADAX. Verslo aplinka, aišku, ji turbūt galima sakyti nuolat gerėja. Bet įvairios įmonės susiduria su skirtingomis problemomis ir kas viena įmonėje nėra problemų, kita įmonėje turbūt yra. Aš turiu mintį, pastaruoju metu labai daug kalbama, kad jau kitos įmonės darbuotojų neranda, o pavyzdžiui, jeigu imsime mūsų įmonę ADAX, mes dar su tą problemą nesusidūrėme. Vienas iš Lietuvos pramonininkų konfederacijos tikslų yra telkti Lietuvos verslą ir bendruomenę pilietinės visuomenės kūrimui. Ši Panevėžio krašto pramonininkų asociacijos organizuota diskusija ir buvo skirta būtent šiam tikslui.